Slatine. Laurinkas ten. Edgaras Mikštis. Mano mašina. Ir dar ten kelias.
Kanalıma hoş geldiniz. Thank you.
Sąlygas labai geras. Pora brūkštelėjimų tokių lengvų. Viskas čia prieki gerai. Tik tai čia man padangas sukirto. Išleido orą visiškai. Tušia. Tai prieki eis nuo galo. Vienas. Draugai paskolino ratlankius. Su naujom gumom. Ačiū jiem. Tai žodžiu, naują porą į galą. Vieną padangą į priekį. Thank you.
karšta, duslia, nu greit, ai, blėt, karšta. Thank you.